Sveiki, visi, taigi šiandien mes filmuosim video su Beyblade'ais ir šiandien kovos pirmoji kovoj Spryzenas ir Byronas. Gerai, tai pirma kova ir leiskit savo Beyblade'us. 3, 2, 1, tegul. Ir laimi lygiosios. Tai va. Gerai. Nu. 3, 2, 1, tegu. Ir laimė Spryzenas. 1-0. Gerai. Trečia kova. Užtaisykit savo Beyblade'us ir čia bus iki 5 kovų, o tada keisim Beyblade'us. 3, 2, 1, tegu. Oho, matot, kaip jisai laksto šioje arenoje. Ir Spryzenas 2-0. Taigi, liko dabar 4 kova. Taigi, leiskit savo Beyblade'us. 3, 2, 1, tegu. O, kaip jie šaudosi šioje arenoje. Ir Spryzenas ir vėl laimi. 3-0. Taigi, liko paskutinė kova, 5. Taigi, leiskite savo Beyblade'us. 3, 2, 1, tegu. Ir Spryzenas laimė. Taigi, dabar pasikeiskit savo Beyblade'us. Kokius norit? Gal šitą norit, Džiugai? Šitas ne, geras. Nenoriu. Gerai, taigi, trupučiuką palaukite. Tuoj. Gerai, palaukit. Užsidėkit savo Beyblade'us. Gerai, tai dabar kovos štai šis Beyblade'as. Ir štai šis. Gerai, dabar pirmoji kova. 3, 2, 1, tegu. Ups, nesiskaito. Nesiskaito šitą kovą. Gerai. Užtaisite savo Beyblade'us. Gerai, antroji kova, pradėkite. 3, 2, 1, tegu. Ir... ir vienas Beyblade'as daužo kitą Beyblade'ą. Ir laimė štai šis Beyblade'as, Horasiutas. Gerai, dabar 1-0, Horasiutas laimė. Ir čia jau bus trečioji kova. Gerai, užtaisykite savo Beyblade'us. Gerai, ir dabar leiskite savo Beyblade'us. 3, 2, 1, tegu. Ir Horasiutas vėl atakuoja. O tas naujausios rūšios Beyblade'as ir laimė štai šis Beyblade'as, o Horasiutas pralaimė. Taigi vienas ir dabar bus
Vienas vienas dabar ir bus ketvirtoji kova. Tai ir, beje, šis Beyblade'as turi naujos atakos judesi. Tai va, mes dabar jį ir bandysim. Gerai, dabar pasiruoškit ketvirtai kovai. Pasiruošę varžovai. Gerai, leiskit savo Beyblade'us. 3, 2, 1, tegu. Ir kaip įeina į skylę ir pro ją išeina. Kaip sakoma, jausi, pro vieną ausį įeina, pro kitą išeina. Gerai, tai dabar... Dabar laimėjo Horosiutas. Tai va, ir dabar bus penktoji kova. Taigi dabar... Dabar bus penktoji kova, o po to dar su kitais Beyblade'ais ir po to bus finalas. Taigi, pasiruošę? 3, 2, 1, tegu. Gerai, taigi, ir laimėjo Horosiutas. Gerai, dabar pakeiskite savo Beyblade'us. Taigi varžovai tuoj pasikeis Beyblade'us, o per finalą bus visiškai kitokias kovos. Ar jau pasiruošėt savo Beyblade'us? Pasiruošėt? Taip. Džiugai, pasiruošėt? Varžovė, aišti, pasiruošėt? Taip? Taip. Gerai. Tai ateikit prie kovos arenos. Taigi, pirmoji kova. 3, 2, 1, tegu. Ir nesiskaito ši kova. Taigi dabar bus dar kita kova. Antroji kova. Gerai. Pone Džiugai, pasiruošėt? Taip. Varžovė Aistė, pasiruošėt? Taip. Gerai. 3, 2, 1, tegu. Ir visiškas suskaldimas. Taigi, du taškai atitenka senajam Byronui. Sorry guys, I'm dead. Taigi, dabar bus trečioji kova. Atsiprašau. Iškirpšim. Tiesiog čia kai kas ką tik įvyko. Taigi, buvo labai juokingai. Atsiprašome, kai kas juokingo įvyko. Atsitiko labai juokingas dalykas su Beyblade'u. Jisai taip, mes jį išėmam iš arenos, tai patraukiam, nori varžovas Aistis patraukti ir taip
ir taip suskaldimas, suskyla jisai. Na gerai, tai dabar susikaupkime. Taigi dabar susikaupkime. Gerai, ir dabar yra... Yra trečia kova. Gerai, pasiruošę? Taip, taip. Gerai, leiskit. 3, 2, 1, tegu. Ir abudu suskilo tų pačių metų. Taigi dabar atsukam kamerą. Ir lygiosios. Lygiosios. Dabar bus ketvirtoji kova. Gerai, taigi dabar... Gerai, taigi dabar bus ketvirtoji kova. Pasiruošėt? Taip. Gerai, tada leiskit. 3, 2, 1, tegu. Taigi, dabar nesiskaito ši kova. Ir dabar bus penktoji kova. Paskutinė ir po to bus finalinė kova. Taigi, ar ir pasiruošėt, beibleideriai? Taip. Pasiruošėt? Taip. Gerai. Iškiriu šitą dalį. Atsiprašome už šią dalį, kai mes juokiamės. Tiesiog, nu ką, nu yra linksma. Grinai, yra linksma, tai kovam su beibleidais. O kas čia tokia, jeigu juokiamės? Nu, gerai, tai dabar susikaupkime. Ir pradėkime. 3, 2, 1, tegu. Gerai. Ši kova nesiskaita. Nors nepasakyčiau, kad čia kova. Taigi, per finalą turėsite varžovai labai susikaupti. Supratot? Ne. Supratot? Ne. Taip. Gerai. Sikis jau. 3. Varžovai susikaupkit. Leiskit. Ir... Vaironas laimi. Ir Vaironas patenka į kitą finalą. O štai šis beibleidas prakiša ir eina kovot su kitu. Taigi, dabar... dabar kovos naujas varžovas. Taigi, dabar ateina kitas varžovas. Taigi, kovos Vaironas prieš, tuoj pasakysim prieš ką. Taigi, tas pats Vaironas kovos prieš Horasiutą. Taigi, ir dabar, nagi, ateikit varžovai. Palaukit. Ateikit varžovai. Gerai, taigi, dabar Vaironas ir jo... Taigi, nagi, susikaupkime, dabar finalas. Pradėkime kovot. Gerai. Dabar...
Dabar. Dabar pirma bus finalinė kova. Taigi, varžovai, ar jūs pasiruošę? Taip. Gerai. 3, 2, 1, tegu. Taigi, lygiosios. Nesiskaito ši kova. Nei lygiosios, tiesiog nesiskaito. Taigi. Taigi dabar bus antra finalinė kova. Varžovai, pasiruošę? Taip. Taip. 3, 2, 1, tegul. Ir... ir Byronas pralaimė. Uai, tai yra Horosiutas pralaimė ir liko 3 finalinės kovos. Gerai, ir tas, kas laimės finalinę kovą, tas pateks į kitą kovą, o ją mes nufilmuosime kitą kartą. Taigi, pasiruošę varžovai. Taip. 3, 2, 1, tegu. Kova nesiskaito. Kova nesiskaito. Nagi, pasiruošę varžovai. Taip. Ne. Dabar. Pasiruošę? Taip. Taip. Gerai. 3, 2, 1, tegu. Ir laimėjo lygiosios. Kiek jau? Byronas laimėjo. Taigi, kiek jau čia tų lygiųjų bus? Nagi, čia nelygiosios. Paimam, taigi paimam šitą ir dabar spręs mūsų naujasis teisėjas. Lukas. Gerai, nagi. Dabar šitoj sakančioj kovoj spręs mūsų naujas teisėjas Lukas. Taigi, ir dabar kelinta bus kova, Lukai. Ta. Tai yra ketvirta. Gerai, taigi dabar bus ketvirta kova. Ir 3, 2, 1, dabar spėja. Ir laimi Byronas. Taigi, liko paskutinė kova. Paskutinė kova. Ir... paruoškit biblėdą. Gerai, dabar mes ruošiame... mes dabar paruošime Beyblade'us. Taigi, paruoškite Beyblade'us. Pasiruošėt? Taip. Ir dabar paskutinė, finalinė kova. 3, 2, 1, tegul prieja. Ir Horosiutas. Taigi, teisėjas pasakys, kiek taškų Horosiutui ir kiek Byronui. Nesivaizduoju. Teisėjas sprendžia.
Palaukit 30 sekundžių, teisėjas sprendžia. Gerai. Ir... Nežinau. Gerai, teisėjas pakol kas nežino, vadinasi laimėjo Byronas. Nes jisai pelnė daugiausiai taškų, taigi kita kova bus visiškai kitokia. Ir lakinkit, subscribinkit ir tada bus daugiau video. Taigi, ate!